ką, atsibeldžiu į Bosniją ir Hercegoviną, į sostinę Sarajevą. Iš karto pirmą misiją, reikia pinigų įsikeisti vietinių. Bosnija, kadangi ne Europos Sąjunga yra, turi savo valiutą, tai 1 euras yra maždaug 1,95 markės bosniškos. Tas gėdas nupieštas, biškiai jaunesnis. Tai čia 5 eurai, va, šitą vieną jūrą. Reikia dabar įsiaiškinti, kaip čia iki to centro nuvažiuoti. Autobusas turėtų būti kažkur čia. Radau lygtai stotelę. Tai 2,50 kainuoja iki centro nuvažiuoti eurų. 10 maraka ili 5 eura jedan čovjek. A ovaj autobus je 5 maraka. I dolazi u ovdje, u ova dom. Atėjo karočią verslininkas jau. Prisistatė taksoras, žodžiu, sako, tipo, savaitgaliais čia ale nevažiuoja, kiekvieną savaitgaliais tipo nevažiuoja čia pagal grafiką, tai autobusai sako, aš jūs galiu už 5 markės, nu tai 2 PM daugiau, nuvežti iki centro be problemų, my friend. Nespėja atvažiuoti, nori parduoti, kažką prasukti. Taksi. Normal ta. Now my taxi come back. No problem. Nu, sako, tipo, ką jūs nesuprantat, aš jums už 5 markės daugiau nuvešiu į centrą, reikia, jų pirštis mosikuoja. Nu, išvažiavo tas psichas pagaliau, žodžiu. Galime autiko ramiai laukti. Nu, sušokom visi, nemas smirda čia bezdalais. Nu, pagaliau atvažiavau. Pilnas autikas buvo belia kaip karšta, nu, bet nieko. Dabar einu greitai į hostelį pasidedu daiktus, aprodau greit kambarį ir iškart varu valgyti, nes belia kaip alkanas. Nu, lyg tai šitas pastatas turėtų būti kažkur iš čia šitų. O, Exotic Hostel, okay. I booked a room for 2 nights in Exotic Hostel. You booked a bed, right? Yes, I booked bed. Yes, I booked bed. I'm in the waiting room. Okay. Okay. I'm gonna call my friend to come to help you, okay? Okay, thank you so much. Have a good evening. Thank you. You're welcome. Thank you. Ui, pliama. Išvartysiu aš viską. Va, aš jam gali pažaisti šachmatais. Mandras toks, va. Lentą pats susidedi, žodžiu. Nežinau, ar girdisi, bet jau maldas prasidėjo, kol aš čia laukiu to žmogaus. Iš karto po musulmonų maldos bažnyčios varpai. Įdomiai. Žodžiu, pagaliau atvarė tas šeimininkas po 1,5 valandos. Pavyko nusimest daiktus kuprinę į kambarį. Nu, su pabėgėliais gyvensiu, nieko baisaus. Pigiausias hostelis visam Sarajeve, 20 eurų už 2 naktis, nu niekada nereik norėti per daug, žinai. Tik tai keiščiausia, kad nei raktų nedavė, nei durų rakina, nei lauko durų rakina, nei tipo tų kambario durų. Tai sako, tau kažko reikės, mes visą laiką apačioje būsim ten, tipo, prižiūrėsim, žinai. Nu gerai, prižiūrėsit, tai prižiūrėsit, ką aš žinau. Šiaip vėsoka visai, kokie 8 laipsniai, nu bet nieko baisaus, neištirpsiu. O mečetė, visai nutoli namų. Iš karto į turgų įsimečiau. Ką čia gerą padarinėjo. Kaip į Turkiją nusikėlus. Kaip Stambulė kokiam visiškai. Vaisima. Čia man rodos jau ta pagrindinė miesto aikštė yra. Kiek aš ten žiūrėjau. O mečete. Miesto aikštėj. Bet
Lemba, aš dabar ne iki aikščio, manau, aš noriu pavalgyti baisiai. Hello? Can I? Parėjo maistukas, burekas su mėsa. Pusę kilogramų pasiėmė. Ir airano dar. Užsimest. Tokia jau vateliai. Visiškai vietinė lokacija. Paskutinį kartą gėrė, tai vos neapsėmiau. Nu, šaunam. Geriau negu paskutinį kartą, kai ragavau. Nu, davai. Žiauriai skanus. Grėtinas biškį nepagailėjau. Principas paprastas. Tešla, viduj mėsa, viršus grėtinė. Pats tas 7 val. Vakaro. Nusikimš skrandį. Really good, it's burek. It's really interesting. I would come to me. Thank you so much. Oh, it's hot. Oh, okay. Thank you, sir. Thank you. Have a good day. Bye bye. Thank you guys. Bliamu, kaip gerai pavalgiau, eitų savo, dar leido virtąją pafilmuot. Ui. Bet tos grėtinės be šansų būtų. Pusę kilogramo to bureko, plus airanas, 6,50. Plus aš dar neėdęs visą dieną buvau, tai aš ten tą bureką per 3 minutės suvalgiau. Visokie čia atributai. Tradiciniai puodukai, su kuriais kavą bosnišką daro. Man rodos, rytoj man pavyks irgi gal įsimesti kokį vieną vietą, kur leis pafilmuot. Bet jo, šiaip miestas labai aktyvus atrodo, gyvas. Dar šiandien tokią vieną misiją turiu vakarui, tikiuosi pavyks. Bet dabar einu biškį pasivaikščiot. Dar tokio bajerio nesu matęs, čia soliukas, kai atsilenk gali. Lobliamočiau, neišeina net. Čia jis nulūžęs ar čia atsilenkti turi? Ai va, žiūrėk, pats atsilenki, žinai, ir atsisėdė va. Nereikia užlenkti atgal. Aportingai, ką aš žinau. Bet kam to reikia, tai reikia klausimas. Bet dabar apsisaldint dar. Gal ratą prasuk sugrįšiu. Šiaip čia, ne veltui tos mečetės stovi, žinai. Esmė tame, kad Bosnijoje ir Hercegovinoje yra apie 52% musulmonų populiacijos visos. Bosnijos musulmonų. Ir ten likutis jau ortodoksai, krikščionys ir katalikai krikščionys. Tai jo, šaly dominuoja islamas. Čia, man rodos, pagrindinė ir yra mečetė. Na jo. Bet aš jų kalbos neperprantu. Kaip ir šneka, pusę turkiškai šneka, pusę arabiškai, pusę ten savo tą bosnių. O čia Bosnijos vėliava. Nelabai dabar gerai matos, bet principe pusė trikampio. Ne, tielas trikampis geltonas ir žvaigždžių dar šalia. O kaip 20 jaučiu bus, gal mažiau, kad 10 gal. Hello. Hello. Nice shop. No problem. It's made in Bosnia, Herzegovina? From Bosnia, Iran, Afghanistan. Iran, Afghanistan. Oh, yes. Beautiful. Bosnia have only cream. And for example, how much this one cost? 400 mark. 400 mark. 200 euro. Okay, perfect. Okay. Have a good evening. Neblogai, klausyk, iš Afganistano. Nu jo, šiaip tengi tas šilkas, ane? Ten iš šilko gaminius daro. Galėtume čia nusidarėti dar kokį pidasą. Gal mažiau. Opa, muzikėlė Bosnio. Iš principo, Sarajevas, kažkaip suprantu, nėra labai didelis miestas. Realiai 3 gatvės praeini ir jau kaip ir miestą apžiūrėjęs. Tai dar dieną, aišku, čia kitoks vaizdas, bet čia yra viena pagrindinė gatvė, kur tramvajus važiuoja. Ir taip gali važiuoti iki pat
miesto galo realiai, o šita pusė iki pat galo oro uostas. Kadangi vis tiek galvoju su Sarajeve, Balkanuose, reikia paragautus rakijos jų, tradicinio spirito, nu kažkokia ten tradicinė degtinė realiai. Balkanuose populiari labai, bet tai vienam kažkaip nelabai, taip žinai. Tai galvoju, reikia įsimesti kokį barą ir tiesiog vietinių klausti, ar nori išgerti su manim. Nu, pažiūrėsim, kaip ten reaguos. Kad paragauti reikės, tai faktas, tu po senamiestį, apsižiūriu dar ir tada eisiu link tokio baro. Vieną įsirinkau, visai neblogai atrodo, toksai išskirtinis labai. Nu ir tada žiūrėsim, ar pavyks, ar nepavyks. Tapkės visokių politikų garbintojams, kaip matau. How much? 40 mark. 40 mark, okay. Leather handmade. Aha. Okay, thank you. 20 eurų už tapkės. Galvoju, gal šitą reiktų paragauti. Hello, my friend. Yes, sir. How much this one cost? 1 kg price 30 mark. Šitą aš pasiėmiau 100 gramų. Jeigu teisingai suskaičiavau, 1,5 eurų turėtų būti kažkur. Mečetės kieme. Lokacijos geresnės nebesurasi. Bandom. Nu, atrodo tikrai labai viliojančiai. Na, galvoju dar. Man galva neišneša, čia gal 5 skoniai skirtingi. Žodžiu, yra čia toks kaip riešutų sviestas, tada kaip baltas šokoladas. Tai yra toksai kaip apipavidalintas kaip tokie aplink kaip, atrodo, slyvų džemas būtų sustingęs. Nu ir tada riešutai visokie anakardžiai, bet pilnai užtenka, kad apsisaldintų. Čia man atrodo, kad Sarajevo išlaisvintojų garbė yra šitas paminklas. Žodžiu, iš tokį vieną barą nuėjau, kur buvau įsirinkęs, bet ten visi su kostiumais, ten su švarkais sėdi, ten, nu netokiam kaip man pieniutiniai, tai man reikia susirasti kažkokį barą, kur tiesiog vietiniai dėdai, belekai prigėrė, tiesiog futbolą žiūri, arba kažkas tokio. Garažą reikia susirasti, geriausiai būtų. Do you know where I can try rakia? Rakia. Bar for rakia, you know? No? Okay, sorry. Do you know where I can try rakia? Everywhere. Everywhere? For example, where? Almost. Because I'm trying to film like a video where I'm trying to find people to drink one shot. You can go. Do you know where Cathedral is? That way? Yes, you have Cathedral. Okay. And then like a street going right. To the river. Yes, to the river. And then no, don't go to the river. Okay. You want to drink with me one shot? I can buy, no? Žodžiu, čia kažkaip nelabai tai vietiniai nori su manim leistis iš tokios avantūros. Bandė kažką tam paaiškinti, kur čia eit, nes čia nieko nėra, visam mieste nėra nei vieno baro. Tik tais to čia apčičius valgyti, mėsos patiekalus vien tik tais. Man rodo, šitoj gatvėje turėsiu surasti kažką. Nes čia žiauriai garsi gatvė, barų pilna. Nu, bandau aiškintis. Žodžiu, bandau mestis bet kokį barą. Sakė, vietiniai visur rakijos gali gauti. Žodžiu, hebra, nieko čia nebus, nieks nenori su manim gert. Čia belekai, neįmanoma susišnekėti čia. Aš greitai šaunu vieną su medum šotą ir varau miegot. Čia visi rūko viduj. Kaip čia gerti, net neaišku. Į sveikatą. Visai skanu, žinokit. Nu kaip realiai medų su laipsnis gert. Nu ką, užsėdam varnelę, kad paragavom rakijos Balkanuose. Nu gaila, kad nepavyko pagal mano tą iš ankstinį planą, kad su vietiniais čia atsigert. Bet kažkaip porai žmonių pasiūliau, nieks nelabai sutiko, visi su savo draugais atėjo. Ten
Plus belė kaip garsiai muzika groja, laukia kažkaip irgi. Prie porą žmonių priejau, nieks kaip ir nenorėjo į kontaktą eiti. Nu tai žodžiu, ką žinau. Šiaip gal ir visai gerai iš tikrųjų, kad neprisibazarinu, kitiem nepradėjau statyti čia, nes vienas tas takanėlis 3 pem kainavo eurų. Tai šiaip visai brangu. Plus, aišku, čia tokie kaip ir pagrindiniai miesto barai, tai gal dėl to, žinai, brangu. Nu, bet žodžiu, kaip ir vakaras pirmas Sarajeve skaitytas, varau miegot. Rytoj 5:30 keltis anksti ryte, varysiu į kitą miestą. Labas rytas, pas mane 7 valandos ryto. Esu centrinėje Sarajevos traukinių stoty ir šios dienos tikslas būtų nuvažiuoti į Mostarą. Jeigu neklystu, 2 pagal dydį arba 3 Bosnijos miestą ir ištyrinėti jį. Va šitaip atrodo maždaug bilietukas. Abi pusės nusipirkau iš karto, dėl to nes tik 2 traukiniai per dieną važiuoja. Vienas labai anksti ryte, kitas jau vėlai vakare. Tai iš karto abi pusės nusipirkau. Ir kainavo apie 11 eurų kažkur. O va šitaip atrodo iš vidaus. Stotis centrinė Sarajevo. Balandžiai skraido. Senoviniai tokie reklamos stendai. Nu, egzotiškai atrodo kaip Europoje. Nu, aišku, tau reikėtų tikėtis gal kažko panašaus Balkanuose. Blemų dar antiek šalta laukia, kad dar net šnekėti normaliai nemoku. Visi žandikoliai užšalę. Laikrodėlės va. Lygiai 7 ryto. Turėtų būti gražus vaizdai traukinio važiuojant. Važiavau per žemėlapį, tai per kalnus, per slėnius važiuosim. Tikiuosi pavyks užgaudyti gerų kadrų. Lygtais mano traukinys. Hello, Mostar? Thank you. Nu ką, aš Mostarė jau 2 valandos traukinio. Gražus labai vaizdai. Man kaip tas stotis gerai atrodo. Patinka man čia žiauriai jau. Dabar, Ką tu gero? Čia kiek tų šunų palaidų, viens prie kito. Bet faini šunis. Ką aš norėjau sakyti? Žodžiu, einu dabar, pabandysiu tokią kavinę nueit, kur daro tradicinę bosnišką kavą ant smėlio. Taip ant smėlio verda kavą. Nežinau kaip ten veikia, tai dėl to tikiuosi, kad leis nufilmuoti, kaip vakar toj virtuvėj pavyko. Pafilmuoti, kaip tos burikus daro, tikiuosi šiandien pavyks pafilmuoti, kaip tą kavą verda. Atėjau. Okay, thank you so much. I will prepare this. Okay. So for the one we put like 2 spoons, but I love to put a little bit more to be a little bit more stronger. Then we mix it. If you want, you can come here if it's easier. Okay, for you. if it's not a problem for you, yeah. It's okay. Okay, thank you so much. And it's boiling, huh? Yes. Oh, okay. So we do this like 3 times to be a little bit more creamy. Okay. So, yeah. I never seen somebody making coffee like this. It's really interesting. It's okay if it's happened, yeah. And
and that's it. Perfect. Thank you so much. So people usually do like the cube of sugar. Inside or You like Put inside the half coffee. in it in Okay. coffee, then take a bite Ah. and then take a sip of Okay. coffee. Yeah. Okay. Tai va, žodžiu, užvirė kavutę. Tai ir bandysim. It's for you banana bread. Banana bread, yes. Bemučiam. Papilius aš tikrai pro šoną. O čia reikia tą įpilt. Čia gal tą reikia lemba įpilt, aš galvoju. Jaučiu, kad jo ar tą reikia įpilt. Šis debilas geriu iš osočio viso. Ko iš čia toks? Čia 100% reikia įpilt vidų. O kaimietis atvarė kavos atsigert. Ai, tai šitaip jaučiu. Nu čia pratangiau biškai taip jaučiu, ne? Ką aš žinau, stipri juoda kava. Esu kavos ekspertas, tai sunku man kažką pasakyti, žinai. Bet neblogai. Pati patirtis visai faina. Visai skaniai, žinokit, tą saldainį susikišau. Tai po saldainio sekantis gurkšnis žymiai skanesnis. 4 eurų iš viso už kavą ir už tą pyragėlį. Tai jo, ir šiaip dar ką pastebėjau, kad nors ir čia musulmonų daugiau yra populiacijos, bet tam aptarnavimo srity nei vieną dar žmogaus nesutikau musulmonų. Nu, aišku, gal aš nesuprantu, žinai, jų religijos, ta prasme, kaip jie parodo ją, bet manau, kad čia gal kitais verslais susijama musulmonai, o aptarnavimo srity dirba labiau ta krikščionė populiacija. Čia katinų daug. Labas. Duosi ranką. Ok, nenoriu filmuotis, tai ir netrukdysim. Senamiesčio gatvės biški platesnis negu Sarajeve lygtais. Ir jo biški skiriasi. Bet ne per daugiausiai, panašu vis tiek. O šiaip dėl kainų, tai va tarkim pagrindinė miesto aikštė, nu gatvė. Tarkim pusryčių meniu va omletai po 6 eurus, sriubos po 3, po 4 eurus, salotos irgi tiek pat. O pagrindiniai patiekalai, nu nedaugiau 10 eurų. Tikrai nėra brangu. O medus. Čia. Už 10 eurų čia tas. Hello, is 1 10 euro? Or 10, 1.5. 10 marks, 5 euro, oh, okay. Yeah. It's different types? 10. Uh-huh. 2.10. And it's different, it's one is red, it's different from different flowers. Yeah, flowers. Oh, interesting. Salvia. Aha. Šta još imaš? Okay. Kadilju imam cvijet, imam Salvia, Blumen, salvia. Aha. kesten. Okay. Maroni. Salvia, okay. Nežinau, ar čia brangu ar ne, bet užtat miestas tikrai labai gražus. Dar ryte žmonių nėra, tuščia viskas. Ar matosi turistinis stipriai? Aišku, dabar kai sezonas realiai, manau, jau pasibaigęs yra, tai žmonių ne per daugiausiai. Bet vis tiek, parduotuvės neuždarytos. Gali prisipirko tik nori, gali parsivežti namo darytis bosnišką kavą ant smėlio, peilį visi gali prisimti. Gaila, kad lėktuvų neleisti prasinešti. O šūkos tokios fainos. 10 eurų už vieną. Čia aš man atrodo supratau, reiškiasi visi suvenyrą pardės, restoranai yra šeimininkai turkai. Nes visur, kur eini, Turkija, Bosnija, Hercegovina, O tada aptarnavimo srity jau kiti bosniai. Tai jau ne bosnekai, nes bosnekai skaitosi, man rodos, bosniai musulmonai. Blemba dabar. Tu durnas. Va.
čia chebra, dėl ko Mostaras, manau, gražiausias miestas Balkanų yra. Bet tai kai gražus tas tiltas, eik tu sau. Čia labiausiai lankoma, labiausiai žinoma vieta, manau, visoje Bosnijoje Hercegovinoje, ne tik Mostare. Realiai, jeigu parašytumėt Bosniją Hercegoviną į paiešką Google, išmestų tą tiltą iš karto. Ne kitas vietas. tą tiltą. UNESCO paveldo sąrašas. Kolegos iš Kinijos. Nesveikai gražu, durnas. Čia jeigu toks mandras tipo, gali va nuo ten šokti, va nuo čia gali šokti į upę. Čia kokie 25 metrai. Čia aš esu skaičiau, kad tipo čia sezono metu organizuoja kaip pamokas, treniruotės, kaip taisyklingai nušokti nuo tilto į tą upę. Man rodos taip, net nėra legalu tipo paimti ir nušokti, bet jeigu mandras, tai gali. Gal man blemba varyt. Tekmė upės nėra, kad labai stipri būtų. Einu pasižiūrėti. Kai čia kietas tiltas, tai juokauji gal. Bliamo, kaip čia aukštai, durnas. Ne, aš nešoksiu tikrai. Bent jau ne šį kartą. Žiauriai aukštai. Nuo gegužės mėnesį kokio rugsėjo čia aktyvių šokinėtojų būrelis susirenka. Taip atrodo čia, žinai, jokas. Bet ten šokį iškart tempia vanduo. Nu, vat realiai turi išplaukti va tą krantą. Tai gal ir visai nėra ta srovė pavojinga, bet vat nušokimas pats. Nu, vis tiek čia reikalauja kažkokia bent jau supratimo, kaip čia šok bent, ar ne? Va. Turistai. Aš tame tarpe. Nevykėlis. Have a good day. Žodžiu, paprašiau, kad nufotkintų. Visą brigadą susirinko fotkė manęs. Fainas dedukas, bet nespartau nieko, kinietiškai šnekėjo. Mandariniškai tiksliau. Blemba, negaliu atsigrožėti, žinokit, hebra. Sorry, kad filmuojate tiltą 10 minučių, bet nu, ką padarysi jau, toks gyvenimas. Bet kiek tų mečečių stogų kyšo? Vieną ten va, dvi ten, plauk, va čia aš dar nesorientuoju, kur čia reikia rodyti, va. Antrą, trečią, ketvirtą, ten bažnyčia va, dar viena bažnyčia. Ta prasme, vienam kadre, akių lygyje, tu gali matyti 3 skirtingas religijas. Nu, tipo, 2, bet atšakas skirtingas. Ortodoksų, krikščionių, katalikų ir musulmonų. Nu ką, biškį padurnėjom, pasilinksminom, atėjo laikas biškį paliūdėti. Kodėl taip sakau? Iš pažiūros atrodo paprastas apleistas pastatas, bet iš tikrųjų čia yra buvęs bankas ir jis buvo prieš 30 metų aktyviai naudojamas, bet ne pagal savo paskirtį. Tai kame esmė? Nuo 92-95 metų buvo Bosnijos karas, jeigu neklystu pagal metus. Ir kodėl jis vyko? Tai Bosnija norėjo sekti Slovėnijos ir Kroatijos pavyzdžių ir stengiasi išsikovoti nepriklausomybę 92 metais, bet serbai turėjo kitokią nuomonę. Kai Bosnija bandė tapti nepriklausomi, serbai tiesiog pradėjo bombarduoti miestą, šaudyti žmonės, civilius. Ir būtent šitas pastatas, buvęs bankas, tikiuosi, kad pavyks į vidų kaip nors patekti. Iki šiol dar yra matoma, iki šiol dar gali matyti žymės šautinės nuo kulkų likusios sienose. Realiai istorinis paminklas nuo
Tai jis buvo toksai kaip vienas iš pagrindinių ir pagrindinis toksai kaip blokada prieš serbų atakas. Buvo čia kaip barikados tokios, kad apginti miestą. Tikrai atrodo kaip tokia strategiškai nebloga vieta, pakankamai aukšta. Jei visas 4 miesto pusės yra, kaip akis galima pasakyti, kad tu gali matyti, kas vyksta. O, žiūrėk, yra paprasčiausiai duris, užtų savo. Visai paprastai čia. Tos durelės atsidarai ir viduj. Einam, apsižvalgysim. Šiaip vidurį miestą tiesiog toksai apleistas vaiduoklis, bet jis turi tikrai savo... O čia benai miego? A, jis tiesiog šiukšlės. Kaip iš kokio veiksmo žaidimo. Hello. It's okay if I walk here? That's okay. Čia žmonės realiai, bet pagalvokit. Čia va gyveni ir tavo langai iš tą pastatą. Čia kaip Kaune anksčiau buvo tas Kauno vaiduoklis. Realiai, va, iš šitą pusę jau turi visą vaizdą. Tikrai ir sunku pastebėti tamsų viduj. Kai čia skylė. Aišku, mano batų pasirinkimas po tokias vietas landžio, tai irgi protingas labai. Man tie laiptai neatrodo kaip labai patikimi. Bet armatūra matosi, tai nepagailėjęs. Lėšų ant statybos matyt. Apie ką ir kalba, žinai. Realiai kontroliuoja miestą iš čia. Va, viskas prieš tavo akis. Aišku, su snaiperiais. Bet blem, man taip nepavydžiu šitiem žmonėm. Primeskit pro langus į tokią vietą. Į tokią apleistą pastatą vaizdai. Šakės. Žiauru iš tikrųjų. Kaip pagalvoju. Tik aš taip galvojau, kol čia esu. Ar dar yra kokių nors šalių Europoj, kur musulmonų daugiau, nuo senų laikų, nuo kokių 90-ųjų, kad grynai musulmonų populiacija yra didesnė negu krikščionių Europoj. Labai retas atvejis, čia gal net Bosnija vienintelė šalis, kur taip yra. Ir iš tikrųjų, tai čia ne šitas vienas apleistas pastatas, čia labai daug jų yra. Vienas čia, bet čia tiesiog nedastatytas. Tarkim, va tenas, ne? Va. Sudegęs, sugriuvęs, apdaužytas visas. Kas dar apie tą pačią apgultį, nes taip ir yra. Sarajevo apgultis. Sarajevas ir Mostaras, sakyčiau, pakankamai nepavydėtinai vietoje taip įsirengęs yra, dėl to nes... Bet žmonių atžvilgių, tarkim, iš abiejų pusių kalnai, arba miestai yra tokiam kaip slėnį. Tai tu net negali kažkur pabėgti, tau iš aplinkų, iš visų kalnų, tai jeigu ten su snaiperiais į tave taikosi, tai kur tu pabėgsi? Išeini į kiemą ir viskas, realiai tu iš karto taikinys tampi. Čia liftas buvo. Oi, baisiai atrodo. Girdės maldas. Tokio vaizdeliu valgysim. Atėjo mano čevapčičius.
Nu, atrodo visai gundančiai. Šanom tą mėsos gabalus. Tokie mažiukai kaip. Mažiukai iš kebabiukai tokie. Liulė kebabai maži. Oi, kaip skaniai atrodo. Irano virškinimai. Nu va, viduj mėsa, svogūnai. Tai duona. Žiauriai skanu. Negali būti skanu. Negali būti. Na va. Pasaka. Burekas irgi geras buvo, bet šitas tai iš viso fantastinis. Su rankom viską kapoju. Nėra čia ko. Fantastika. Sultinga. Atėjau į parką biškį pailsėti, žiūriu. Bruce Lee statulą. Bet pačio nebėra. Where is Bruce Lee? No? No? Ne. Nebėra Bruce Lee. Kažkur išnešė jaučiu. Užtat limonadą galvoju susileisti reikia. Į upį. Nesąmonė visiškai. Išgrauž man skrandį 100%. Atvariu man ros biškį bednesnį rajoną, ten, kur matosi kemperis, tas Volkswagenas. Ten benamiai gyvena, man rodos. Čia kažkoks stadionas ir primeskit. Čia naktinis klubas. Šitas pastatas naktinis klubas, kaip akvariumas atrodo. Tas ne akvariumas, delfinariumas. Juokingai. Čia jaučiu, kad rankinio klubo autobusas varžybinis. Nes ten mačiau, komanda išėjo iš patreniruotas. Tai su šito jaučiu važiuoja varžybos. Neblogas. Vestuvės čia įsimečiau, parodžiu. Congratulations. Congratulations. Thank you. Čia vestuvės kažkokios vyksta. Congratulations. Čia kažkokias serbų vestuvės įsimečiau. Kazaksas va. Vlemba, fainai. Hello guys. Hello. It's a wedding. Yes. Nice. It's a Serbian wedding, yes? Oh, interesting. What's your name? Yes. What happened to your... I broke my head. Ah, it's okay. Can I film you? It's okay? Together a picture? Okay, yes. Yeah, okay. Okay, thank you guys. They posted on YouTube. Yeah. I have What's small channel. I'm from Lithuania, you know Lithuania? Yes. Yeah, perfect. What's your name on YouTube? I can write. Yes. I'll follow you. Okay. Yeah, I'm this guy. Thank you guys. I follow you. Right, perfect. What's your name? David. Nice to meet you. Nice to meet you, my friend. David. Nice to meet you. David, nice to meet you. Mark. Nice to meet you guys. Tim.
You know them? You know those guys? No? You live here? Yes. Beautiful place. I like Mostar. Very nice city. Guys, have a good day. Penkis vaikus subscriberius susirinkau. Man pasisekė. Čia realiai visą miestą apėjęs ir susirinksiu, šiek man reikia žmonių. Fainai. Nu ką, viskas. Jau man gerai traukinys. Labai fainas miestas Mostaras, tikrai labai patiko. Manau, kad vienos dienos pilnai užtenka, kad viską suprast, kas čia kaip veikia. Tai šoku dabar ant traukinio. Grįžtu į Sarajevą ir rytoj paskutinę dieną. Ačiū, kad žiūrėjot, ačiū už dėmesį.